Labas visi bičiuliai, žūklės kolegos, skirtingi vandens entuziastai, pramogų entuziastai. Ir šiandien turėsim temą kajakai. Ir būtent pakalbėsim apie mano turimo Galaxy Kayak Supernova GR modeliuko, bet tuo pačiu pakalbėsim apie tam tikrus techninius duomenis, kas yra rašoma apie kajakus ir ko reikėtų atkreipti dėmesį, kai jūs norit nusipirkti būtent savo kurį tai modelį, kaip jį susikomplektuoti, kas geriausiai būtų galbūt pagal tam tikrus parametrus parašytus ant gamintoje, sakykime, lankstinuką. Aišku, pakalbėsim apie labai skirtingus aksesuarus, dėtis į mūsų kajako, nežinau net kiek čia laiką sutalpinsim, pasistengs visko padaryti greičiau, kad nebūtų taip liūdant žiūrėti. Bet su šito kajak tikriausiai matėt ne viens, sakykime, mane plaukiojant labai skirtingos vandens telkiniuose. Tiek upėse gaudant šapalus, tiek didžiausios ežeruose gaudant lydeks. Tai žodžiu, tikrai turės ką papasakot ir, sako, svarbiausias bus mano mintis, sakykime taip, sukoncentruotos į tai, kaip reikėtų rinktis mum kajako, į kokius techninius duomenis reiktų atkreipti dėmesį prieš pasirenkant kajako, kad nebūtų know-how ir nebūtų nusivylimų ir galvojama, kad čia kajaks blogs yra, o ne kai kuriais, o dažniausiais atvejais tai būtent yra mūsų neteisingas pasirinkimas, kuris ir lemia nusivylimo tam tikrą produktą. Tai dabar keliamės arčiau visą kajaką ir prasideda pasakojimas. Tai dabar pabandys papasakoti būtent apie tuos parametrus, į kuriuos reikia labiausiai atkreipti dėmesį, kai mes renkamės kajako. Jie yra 3. Tai nėra ilgs, tai nėra plots, tai nėra kajaka bortų aukštis. Tai yra techniniai dalykai, bet jie tikrai nėra svarbiausi būtent pasirenkant kajako. Pats svarbiausi 3 skaičiai yra, skirtingi skaičiai, tai būtent kajaką išlaikom svorį. Ir jie yra rašom 3. Jeigu yra sertifikuoti geri kajakai, pavyzdžiui, kaip Galaxy kajakai, jie turi 3 skaičius. Taigi, pats aukščiausias skaičius išlaikomų kilogramų, tai paimsiu tiesiog iš galvos, paimkim, sakykime, taip apvalinant 250 kg, jeigu būtų, tai šitas svoris bus pats didžiausias, dar kartą pasikartoju, nurodoms kajaką išlaikymą svorį. Tai bus kajaką galimybę plūduriuoti, sakykime, taip virš vandens. Ir visoj toj bendroj masėje, jeigu jūs esate 250 kg, kajaks, kad ir pilns vandens, jum išlaikios virš vandens lygio. Čia yra vadinams tas sertifikuot saugums. Juos turi ir laivai, ir skirtingos plaukimo priemonės, pavyzdžiui, kateriai, jeigu yra viskas sertifikuot, jie turi nurodytus kilogramus maksimalius, kada, įskaitant laivo, varikel, visko žmonės, jisai turi būti virš vandens paviršius. Žodžiu, užliejum bangos sugeda, varikliai kažkokį, jau kaip ir nuskęsti norėtus, bet prisipildžius visą vandens į to, sakykime, laivą, jisai vis tiek savo plūdrumą dėk, kažkokių, sakykime, ar ten putų, ar dar ką nors, jisai išlaika. Kajaks identiškai taip pat. Jisai turi to sertifikuoto, jeigu tai sertifikuot, maksimalio kilogramų išlaikymo amplitudė, kada jūs dar nenuskęsit ir jeigu jums kažkoks incidentas įvyka, jūs dar būdam čia laikydamėsi už tą kajaką kažkaip galite išgyventi ir laukti pagalbos ir panašiai. Jeigu jūs jį jau perkraunat daugiau nurodytų kilogramų, bus perkrauts, jisai nuskęs. Viskas. Tai čia yra ta, sakykime, skaičių amplitudė, į kurio dažant žiūri, kaip į kajaką išlaikymą, aplamai masės išlaikymą. Ir čia yra didžiulė klaida darom, kada mes renkame savo kajako. Nes tai visiškai nesusiję yra su plaukimu ir, sakykime, mėgavimusi ant vandens. Tai yra saugumą, sakykime, nurodom kilogramų
nesaugių, kaip čia pasakyti, nurodom kilogramai, kada jūs dar galite išsilaikyti ant kajaką ir sulaukti, kaip jau minėjau, pagalbos, jei kažkas nutika. O čia jau nutektų greičiausiai, kas tai. Taigi, lygiai skaičiai yra būtent jau išlaikymą, būtent pačią kajaką. Sakykim taip, žiemo tikrai ne viens matyt, kaip ir pas man čia prisitaška ir vandens pilnas kajaks būn. Tai čia labai geri yra pavyzdžiai ir žmonės nesuvokdam komentuoja, briedus visokius. Tai yra normalu. Laivs lygiai taip pat prisitaška didžiausias 5 metrų per bangs plaukdams vanduolė į vidų ir tas vanduo ten kažkur nubėginiai. Tai pas kajakų yra situacija tokia. Ten esant du skaičiai, jie apibūdina mum, sakykim taip, sausumą pačiam kajake. Yra pirmin, sakykim, vatargi iš lempos, jam 110 kg, o sekant, pavyzdžiui, 90 kg tebūne. Tai reiškia, pri 110 kg bendros masės mes pri tą 110 kg atidarė būtent va šitas išleidimą, sakykime, kamščius tuos išleidimą, mum vanduo išeis lauką iš kajaka vidaus. Va čia labai yra svarbus momentas, suvokiant, kas tie kilogramai yra. Jeigu mes plauksim prisikrovę bendroji masiai 190 kg, tai reiškia, mūsų kajaks plauks, mes neturėsim jokių problemų, greičiausiai, kai jau bangos bus, jau taškios mum, tai tas vanduo susirenkia šį čia viduj, jisai jau nebegali eiti lauką, atidarius būtent tuos kamščius. Ir va čia tas momentas ir yra svarbus, kai mes renkamės kajako ir galvojam, kad mums tas išlaikymas svoris, va čia bus viskas gerai, nėra visai teisingas. Jeigu mes plaukiojam gražiu oru, tai tikrai ta 190 kg, taip sąlygiona, nėra jok problem. Ir mūsų jisai yra prikrauts, viskas tvarkoja, jeigu gražus oras, tai mes plauksim be mažiausios problemos. Realiai netgi, sakyčiau, neturi įtakos būtent stabilumui, todėl kad svoris yra iš vienos pusės gerai, mūsų kajaks yra gerai užnardintas, tai jisai turi tą tokią stabilesnę dalyką. Bet vienintelis tas momentas, jeigu mes plaukiam, kaip ir žiemo rodžio su savim, sakykime, plaukdams tikrai per sudėtingas oro sąlygas ir kai man taška į kajaką vidų, aš aišku sėdėjo su britkelnėm, tai, sakykime, susirinkęs vanduo neišeina. Jeigu mes turim elektrinį motorą arba mūsų minimas sistemos yra tikrai pakankamai geros, nes pakėlė greitį ir pradėjo labai greitai minti arba įjungė gaziuką, mūsų kajaks, aišku, jisai truputėlį pasikelia nuo vandens paviršiaus, nes yra užskendims, kaip ir visi normalūs ar laivai, mes pradedam greičiau plaukti, jisai kil dėl savo konstrukcijos į viršų. Tokiu atveju mes atidarom skils, jį to vandenį mum ištrauks. Bet jeigu, sakykime, minima sistemos nėra tokios geros, arba mes plaukiam su irklas, tai tas maksimals leistans svoris, sakykime, tas 190 kg, mum niekaip nepadės ištraukti to vandenį iš kajaka. Mes galim jį įsisemti, jisai čia neturi jokios problemos, bet, sakykime, yra šlap. Kaip jau sakiau, jeigu mes pasiekiam tik tai to minimalio ribą, to, sakykime, sąlyginai 110 kg, mes neturim jokių problemų, bet kada galim kamščius atidaryti ir viskas mums išbėga. Tai dažniausiai ir būna, kai yra žmonės lengvesni, kai mes tik tai irkluojam su irklais, neturim minimą jokių sistemų, nes visos papildomos kažkokie aksesorikos, tie kilogramai, žinokit, bičiuliai, susideda sekundėm ten. Minima sistem, kažkokį powerbanko įsidėjo, kuris ten 3-6 kg, atsigerdo butelį įsidėjo, ten po 2 litrs, 4 kg. Vat juokas, kaip aš sako. Bet jie visi turi tuos kilogramus. Ir kajaks, kadangi yra mažesnis ir, sakykime, toks jautresnis tiem visiem kilogramam, jisai iš karto tai ir, sakykime, pajaučia. Tai va, bičiulė, jums labai svarbu, kai renkatės kajako įsivertėt pastaruos 2
skaičius, kad jūsų, sakykime, norėm kažkokie pasiplaukimai būtų tikrai kokybiški ir atitektų jūsų lūkesčius. Tas paskutinis skaičius, kur sakiau, tas didžiausias yra, jį turėt žiūrėti, bet jisai yra dėl saugumą. Ją negalit priimti jokiais būdais, kaip nežino, kajaką laikymą svorį, nes tai bus labai neteisingai ir jūs tikrai nusivilsit iki negalėjimą ir panašiai. Žodžiu, yra tas teisingas geras svoris, kuris būtų džiaugsams visiems, kuris tas 110 sąlyginai kilogramų, kada mes plaukiam, mums išbėg, super, jeigu jūs telpat į šitos kilogramus, jūs mėgausit 100% be galo smagiai kajakas. Jei jums netelpis tas reikals, kaip pas man daleiskim, nes aš tikrai prisidedu į tai ir meškeris, ir masalą, ir visokie powerbankai dėl filmavimų, tai pas man visada eina į to didžiojo sumą, bet aš su tuo susitaiko, todėl kad aš labai gerai žino, kas tai yra ir kodėl jisai yra atsiradęs. Bet netgi ir aš, pavyzdžiui, kai plaukiu ir gaudau ten kažkoks ešerioks, nedidelis vandens telkiniuose ir šapals, tai jau pas mane irgi lygiai taip pat nebūna jokių problemyčių, nes aš ten naudoju irklo, porą nedidelių powerbankų, porą kočiukų ir viskas, daugiau nieko ten nėra įdėt, tai faktas tada viskas vyks kitaip. Tai va, bičiuliai, atkreipkite į tuos skaičius labai dėmesį, besirenkant, sakykime, savo kajakėlį. Ir būtinai žiūrėkit, mano asmeninis toks patarims, kad kajaks būtų sertifikuotas. Kas yra sertifikatas? Sertifikats neišrašoms kažkokioj biurokratiniai kontorėlai apie nieko. Sertifikats yra patikros dokumentas. Oficialiai patikrots daiktas Europos Sąjungoje, sakykime, sertifikuotas daiktas, bet kuris. Jis atitenk tuos skaičius, kurie yra parašyti. Tai va, bičiulė, čia yra labai svarbus momentas, kai mes renkamės kokį daiktą, jeigu jisai yra sertifikuotas, tai reiškia visi skaičiai parašyti pas jį, tarp sertifikatą yra atitinkants realybė. Tai nėra prirašyti belio kokių briedų. O tų briedų tikrai būn, bičiulė, prirašyti ir labai nemažai, nes tuos skaičius visi nori išpūsti, tuos būtent kaip aš sako, to minimalio, sakykime, patogiausio kilogramų amplitudė ir to maksimalio. Ir dėl to taip kartais suhaltūriai ir paskui žmonės nusiperka ir turi tikrai labai nemalonių tokių patirčių ir žinot, kaip sakau, tada jau kalts lieka kajaks, ne jie, o kajaks. Tai va, atkreipkite bičiuliai tai dėmesį, o mes toliau keliamės ir pasakojame būtent jau konkrečiai apie šito kajako Galaxy Kayak Supernova GR. Na ką, visam mūsų šitam procesui, sakykime, kajako nusikėlimui yra skirtingi būdai. Aš asmeniškai naudoju tokį prietaiso, kuris prie stiklą vakuminių tokių pagalvėlių pagalbos prisitvirtinant prie galinę stiklą ir paskui patsai kajak, sakykime, per tuos volelius nusileidžia. Tai dabar ir pabandysim visą tai pademonstruoti, sakykime. Ir čia užkelti ir nuleisti. Abiem atvejais tai yra vien geriausių opcijų ir manau, kad galim geriau galbūt kažkaip yra tūlės, sakykime, iš šoną, kur nusileidži tokie specialūs ragai, ant jų pasidedi ir ten paskui jų užkeli. Bet skirtingai kajak, ten daugiau kanojom, tokiom siauresnėm, lengvesnėm variantam yra skirts. Tai manau, kad šitas variantas tikrai pakankamai geras, mažiausias mašinų žaloj, apibraižymai ir panašiai. Yra kas ded, sakykime, užklotus ant stogelių, bet yra galimybė vis tiek kažkaip truputėlį pažeisti. Bet kokiu atveju, tai truputėlį karts nuo kartą kenk mūsų, sakykime, mašiniokui, dažas sluoksniui, bet jau nieko nepadarys. Ar valtį užsidėsim ant stogą, ar dar kitokius objektus, dažniausiai įtakoja mašinos grožį, kaip bebuvė. Tai mes to laikikelį tvirtinamės prie būtent stiklą, aukščiausiai maždaug vietai, gerai užsispaudžiam, žiūrim, kad švaresnis stiklas būtų, kad neslystų su žemėm. Kai per daug yra drėgant vandens ant stiklo, po lietos argi slidiniai žemyn, tai biškelį nubraukit to vandenį, tai bus patogiau.
mašinos tenkitės išlaikyti biškelti tiesesniai pozicijoje, kai atsivarot, kad kajaks argi traukiant žemyn nenuslidinėtų į šoną. Ir viskas, pasimam už kurios tai vietos kajaką, dažniausiai gali yra tam tikros rankenos. Šitaip leidžiam ir viskas. Ir mes kajako pasiėmė, nusileidžiam ant žemės. Savo grožį, nusimam, sedam į mašiną ir viskas tuom baigt. Taigi, kas įdomu šitam kajakėlį, jau konkrečiai kalbant apie Galaxy Kayak Supernova GR, kuriuo aš būtent ir naudojuos, tai turbūt vienas iš didžiausių pliusų toks bender-ger kombinacijai. Kajaks nėra toksai didelis, sakykime, nėra toksai songs, kad būtų problematiška vienam ant stogo užsikelti mašinos, nusiimti. Pakankamai neblogs yra išlaikymą tokiam ilgiui ir pločiui svoris. Labai daug turi skirtingų bėgelį. Bėgelį yra tiek šoną šičia sudėti, tiek priekiai sudėti, tiek galę sudėti. Yra atskirų dar lizdų padarytų Railblazer ar ten Fast and Borica laikikliam, kur tik varžtai susisok. Kaip matot, pas man yra ir sudėti inkaravimą sistemos. Žodžiu, GoPro kameros laikiklės skirting. Žodžiu, tų galimybių atsiranda labai daug. Ir tai yra didžiulis plius šitam kajakėliui. Jam yra pritaikėt būtent argi galę įsistatyti Railblazer dėžiai, daiktadėžiai, kurio susistata 4 spinningai ar ten graipš, jau sakykime 4 skylės ir viduje jūs turite galimybę prisikrauti dar skirtingų dalykų. Grįžtant apie bėgelis. Bėgelė yra metalinė su pakankamai nemažai tvirtinimo vietų. Pats, sakykime, elementai, kuriuos įsisok varžtai, yra stori, tvirti, tai čia didelis argi plius yra. Tai nėra kudučiai kažkokie muterkėlais, aš kaip sako, galim ir tas įsidėti. Yra tokių, sakykime, viešoje erdvėje nuomonių, kad turėtų čia faktiškai tie bėgeliai laikyti 12-16 colių ekranus ir jie ten įsivaizduoja, kad laiką pas kai kuriuos gamintojus, nieka panašus bičiuliai, nei Hobbs, nei Old Towns, nei Jacksons, kur yra vienos stipriausių pasaulio kompanijų, neturi tokių bėgelių, kur jūs galėtumėte į vieno bėgelį be jokių problemų, kažkokius vadinamų custom opcijų laikiklių, įsidėti tokią didžiąją echolotus kaip 12 tolių ir didesnius. Tai čia yra visiškas nesusipratims tų žmonių smegenyse, kurie dėsta, kad čia galim būtų ir kad galbūt pas kai kuriuos laiką. Niekur nelaika. Daugybę metų domiuosi kajakais ir labai gerai žinau, toks Hobbs iš viso ten su plastikinės bėgelės ilgo laiko dėja ir ten pačios brangiausios, tik tai vieno kito įdėdavo tuos bėgelius geresnius. Tai žodžiu, čia diskusijos net nėra. Norėt didelių ekranų, sakykime, 1-2, yra specialūs Amerikoje custom laikikliai, juos perkatės, dedatės ar prašot Lietuvoje, kad kažkas jums pagamintų, kitų variantų nėra. Galite įsidėti, bet pribangu yra blogai. Pas man prieky yra padaryti būtent antramą laikiklę Humminbird Explorer'ui 10-ukui, ar 9-uk dabar galvoju, nebeatsimenu. 10-uk, 9-uk, atsiprašau, 9-uk, gal tą Explorer'ui. Viet padaryti yra kanals prieky, kur įsileidžiu, sakykime, sonarą kabelis į apačią. Aš dažnai nesinaudoju būtent šitą opciją, aš su kajaku dažniausiai plaukioju ten, kur aš jau pakankamai gerai žinau. Kits momentas yra, norint įsidėjus echoloto ir matyti gero šoninį vaizdo, jau reikia naudotis iš principą minimą sistemą. Kodėl taip yra? Todėl, kad jūs tiesesnį linijoje išlaikytumėt. Kai mes irkluojam, sakykime, mes vis pakraipom valtį ir mūsų šoninis vaizdas yra, sakykime,
subjaurojoms, nėra toks kokybės. Tai, žinot, tai tad nevert kažkaip ir labai dėtis. Bet dėl žemėlapių tikrai užsidedu tiesiog be niekam. Prieky įdedu akumuliatorių, powerbanko kažkokį, žodžiu, užkraunu, suvartojant labai menks yra ir viskas labai ok. Kaip matot, pas man, sako, pridėti yra labai skirtingų laikiklių ir tie laikikliai tikrai man padeda, sakykime, mano žvejybose, kai, sakykime, aš žvejoju, ar tiek upiai, ar, sakykime, ką žino, ežeruose teisingai užsinkaruoti. Tai pas man čia yra Borika Festen, pasistengsiu galbūt kodus surašyti būtent šitų visų laikiklių. Tai jie čia skirtingi, iš skirtingų elementų yra. Galia yra ritinėlis su speciali kilp, pro kurio virvė prasivers, kad nenušokinėtų. O šičia jau tas vadinams yra fiksavimo viet, kur mes jau paspaudžiam, atleidžiam, nukrita mūsų inkars, reikia užtraukti, užsitraukiam, užspaudėm. Ir viskas, ir virvė laikas. Tai žodžiu, šitas variantas yra labai super, todėl kad mes gaunam vėjai srovę iš anos pusės, kur mes jau pasistatė inkaro. Mūsų plaukiojimo priemonė faktiškai yra visat pastruviui ir pavėjui. Tai mūsų tas ir mėtyma kokybė, sakykime, žvejybos kokybė yra labai gera. Tai, tikrai rekomenduoju visiems bičiulį įsigyti toks laikiklis ar guminiai, pas man ir kajakui savačgyra yra, taip pat jisai sudėti tie laikikliai, priklijuoti ir aš tiesiog to pačio sistemo jo nusimu, užsidedu ant savačgyra ir ten plaukioju vargą nemato. Nes, sako, tai yra patogu, va, jūs paspaudėt, inkars jūsų nugarmėja kažkur, kiek reikia, paspaudėt, viskas susifiksavo, kai mums reikia ištraukti, mes tiesiog va, taip už virvės pasimam, įsitempėm, kur jau reikia viskas virvę suviniot, mes toliau plaukiam, nieks mums netrūkda. Tai, žodžiu, va, šičia labai stipri pagelbėjai toj vietoj šits reikals. Yra dvi kompanijos, sakykime, Festen Borika, ukrainiečiai ir Railblaze. Man asmeniškai Borika labiau patinka. Tam yra priežastis. Jos abidvi labai geros kompanijos, bet Railblaze naudoja neržaveikiant nerūdinčią plieną varžtus ir jų visur labai daug pridėti yra. Ir jie nėra sutepti, sakykime, su metalo klėjais, tais vadinamas varžtams skirtais. Ir jie pastovi visur atsileidžia. Ir juos, kad ir sutepi, bet jie tokiuose nesuvokiamose vietose man sustatyti, pastovi atsileidžia. Net šitoks, kaip sakyti, daiks, turint tik tai vieno varžtelį. Kur jisai čia dabar? Chalera. Nu, žodžiu, turi vieno varžtelį. Net šitas atsivibruoja ir sakykime, pasileidžia. Tas pats liečia, sakykime, ir pačią Galaxy kajaką tvirtinimą visus elementus, visus varžtus, kurie jau dabar gavo kalkių vandens ir jie ten užkepė, kaip aš juokai sako, nėra jokių problemų. Bet buvo ir irkla šičia pamečio, sakykime, laikykelė atsisuka irgi, todėl kad jūs ant mašinos vežatės, yra vibracijos, ant vandens irgi yra vibracijos. Tai šitos visus reikia persitepti su specialis, kaip jau minėjo, klėjais skirtais varžtam, tada visko susisukti ir tada bus tikrai viskas labai liuks. Bet tą nepadarius, jūs galite turėti tam tikrų pametimų ir panašiai. Tai, kas dar čia įdomus? Šonas yra sudėti būtent tvirtinimo elementai, tokie virvokai, sakykime, prisuki jie yra su specialiais tokiais, sakykime, tvirtinimo elementas, jie man visiškai nefunkcionalūs, ale ten įkritus į vandenį, kad turėtumėte užsikabinti, nu kažkaip išlikti, išgyventi. Mano, kad tai nėra pats toks reikalingiausias daiktas, tai čia galim juos išsisukti, kažko įsisukti savo, kažkokius laikiklius, pasidobalinti, kad ir irklui, sakykime, mes galim du kažkokius kablius pasidaryti, tai būtų daug didesnis plius. To ir pabandysiu padaryti kitam sezonui, nes tai pakankamai reikalingas dalykas yra. Taip, šį čia papasakojom. Viduje yra išleidimas skylės, aišku, jos aktualios, bet techniškai tai nėra tokios svarbios. Prieky 4, šį čia 4 posėdinį ir 2 galia yra. Prieky yra daiktadėžė
sausą daiktadėžę. Jinai tikrai yra labai tvarkingai praktiškai aklina, sakykime, apsauga mūsų daiktus. Galime tikrai čia susidėti skirtingus ir jie nesušlaps, tikrai esu per didžiausius štormus plaukęs. Ir taškės yra toks. Pastebėjom, kad tarpinėlai yra sujungt pačiam prieky, tai ten didžiausias patikims vandens yra, tai sakykime, jeigu ten nebūtų, būtų iš viso, o va šičia, tai būtų iš viso 100% apsaugos. Bet jie matas čia, kad nebūtų taip, ten nesimata būtent sujungimą tą, kaip padaryti yra, tai jie matomai dėl grožio yra ten jį padarė, bet funkcionaliai būtų geriau, kad būtų apačioj. Tada yra po nuožulnumo mūsų tas daiktadėžė stovi. Tai kai mes šičia turėjom, sakykime, to sujungimo, tai vandą užliejimum čia, pats pirmins patekims jau yra didesnė galimybė. Kai mes turėjom apačio, jau vandą būna apibėgęs aplink viso to daiktadėžė ir ten jau yra status tiesiog nukritims, tai būtų daug viskas patokiau į geriau. Į bėgelius, kaip jau sakau, galime echolotus susidėti, galim skirtingus laikikelius susidėti. Aš čia ir vieną tik laikiklę neberado, tai aš čia ir irklui turiu pasidaręs tokį argi šonę įsidėt viskas, laikas, būtent dėl tos priežastis, kad jisai ant tos vienos gomelės ten stovi pastatyts, tai mes, kai stovėjom vandenį, jisai taip nusvir, dažnai kabinas į vandenį, bango, jį tenai tampa, būn, kad ir nuplėš nuo tos gomelės ir reiks visad saugoti, kad jisai ten nenuplauktų. Tai čia toks minusiuks, būtų dviejose vietose tvirtiniams, nebūtų jokių problemų. Bet į bėgelius, kaip jau minėjau, mes galim prisistatyti labai viską daug, nuo tokių Railblazer visokių, sakykime, daiktadėžių, kaip jas reikėtų įvardinti, kur mes galim į visoks replės, žirklės susidėti, galim čia dar podeliam specialūs laikikliai yra, žodžiu, tai pagerinti savo gyvenimo, būtent būnant šitam kajakui. Kėdė yra pakankamai patogiai, taip jeigu jamant, iš viso reguliuojams yra būtent čia su tokiais patempiamas virvokas, apačioje įtempimai lygiai taip pat veik, tai jau mes susireguliuojam kaip mum patog. Kėdė yra būtent slankiojant, atsileidž du elementai ir mes galim jo pasistumti, į kurio mum vieto reikia, užsiveržiam, kad, pavyzdžiui, dėl minimą, galbūt dėl kajaka svorio, nes kai mes susidedam skirtingose vietose powerbankus ar kažkokius daiktus, mums reikia kėdė pasistumdėti, kad mes kajako išlaikytumėm kuo, kaip galim, sakykime, tokie horizontalesniai padėti, arba truputėlį prieks į viršų būtų, kad kai plaukiam, būtent jisai lioptų ant bangos, o nelystų po ją. Jeigu mes viso svorį susikeliam, sakykime, į patį priekį, turim kažkokius, ir mūsų masė, pavyzdžiui, pakankamai didelė yra, mes turim kažkokį powerbanko įdėtų į daiktadėžį, vandens prisikrovė, mūsų prieks jau yra labai apkraunams ir kai mes plaukiam, jisai nebekyla į viršų, o būtent kaip tik smeigęs savo nosim į bangs ir tai, sakykime, sąlyginai nėra gerai. Tai apie laikikelį, sako, nėra daug ką diskutuoti, labai daug vietų yra pridaryti, tiek šičia šonuos atskirų varžtų, sako, visi šitie varžtai išsisukus, jūs galite įsistatyti, ko norėt, šičia visi tie bėgeliai, čia tons galim viską prisidėti, tai čia mano baisiai daug ir ką diskutuoti nėra, viskas labai yra super. Kaip aš pasidaręs galę? Pats mane galia būtent tas Railblazer dėžė yra, meškerės sudėtos, aš nesidėt būtent į šitas skylės, kurios yra originalė, todėl kad tada meškerės yra iš šonus taip nusisukę ir jos labai trukda man, sakykime, taip mėtėt, o jeigu įdedi, jos čia kaip velkiavimui labiau pritaikytos yra sąlyginai. Tai žodžiu, man tai nepriimtin, aš stengiuosi dėti taip, kad būtų kuo stačiau, tada nieks nekliūn. Railblazer dėžė, sako, jinai tenk tobulai būtent iš šito vieto, jinai, taip suprantu, ir suderiot yra. Šičia vežuosi argi sausakrep, kuris yra, sakykime, tai drabužiai galbūt yra, galbūt mais, galbūt kameros būnt sudėtos, skirtingos opcijos. Bet žodžiu, čia susidedam, ko mums reikia, čia posudinėm, šičia visur.
mes galim tono susikrauti savo visokių žvejybinių aksesuarų, tai yra didelis plius vėlgi. Tos vietos, sako, tikrai daug pasikavoti kažko ir tuom naudotis. Nežinau, woblerį visi apačioj būnt sukavoti, kažkur ieškotis čia į daiktadėžį net nesikišu, nes viskas būnt po rank ir labai šitoj vietoj super. Galbūt dar reikės pasidaryti kažkokią staliuko prieky, nes aš sako, su Minima sistem labai retai žvejoj, man per daug jėgos reikia, per mažai greičia. Dabar galvoju, ar paminėjo, su Minima sistem maksimum minant plaukiam maždaug apie 6,5 km per valandą greičių, bet taip nepaplauks toli ir ilgai, tai žodžiu, taip toks vidutinis greitis yra apie 3,5-4 km, sakykime. Tai mažoks, ten jam ant kokį Hobby Jacksono ar Old Towno, jie ten plaukia vidutinių greičius 6,5 km jau per valandą. Tai yra didžiulis skirtoms iš principą, bet jie ir kainuoja, kaip sako, vien Minima sistem 2000 pas kai kuriuos kainuoja, kai viską jakstė kainuoja. Tai žodžiu, čia nieka nepapūs prieš vėjį. Tai aš labiau linkęs su irklas gerai valdas labai, neturiu jokių problemų. Ir teisingai, dar apie valdymą, jeigu kalbant, tai atsisėsim, parodysim. Vės valdymo sistema yra šičia, sakykime, patsai vairavams, bet mums nuleis pakelti inkaro yra šitą vietą. Mes traukiam virvę ir inkars ten, būtent, ne inkars, tas vairs nusileidžia. Mes jį čia užfiksuojam šitoj vietoj ir kai mes norim paleisti, ištraukiam ir jisai grįž mum į savo vietą. Čia dėl to pakankamai patogai yra, nereikia kažkur blaškytis ir bandyti atlenkti galę, sakykime, valdymo sistemą ir paskui viskas po rank yra šičia, mes reguliuojam viso mūsų to judėjimo. Taip pat platforma yra padaryti šičia, šitoj pusėje, tai šitoj pusėje mes galim, jeigu mums čia vairą nereikia įsistatyti, mes galim šičia, kas nori, live sonarą sistemą pasidaryti, rankinti kažkokį valdymo, nes yra plokštom, jinai pakankamai kieta ir gerai yra. Tai čia galim prisisukti, mums viskas būtų po rank. Mano, kad neužilgą tai ir padarysiu, uždės ir pabandysiu pasižvejoti būtent su laivu kažkokiuos mažuos vandens telkiniuos, tiesiog įdomumą dėliai. Echolots, sako, prieky stovi, kai jau ją reikia, tai žodžiu viskas labai neblogai šitoj vietoj. Ir va tada gale, kaip jau minėjau, Railblazer dėžę, pritvirtėt šičia tai savačgyrą ar kažkokį kitokį maišs, kuris, sakykime, daiktams susidėti, jisai labai irgi gerai čia atsigal, nesitrukdo, lengva visko pasiimti iš galą. Yra virvokai, sakykime, visi tie, kur tvirtinas, tai Railblazer dėžę irgi pritvirtėt, yra, kad neiškrastų, sakykime. Tu ir minuso. Per vidurį yra tiesiog tokį patį, kaip ir inkarui padaryti ritinėlį ir jie labai lengvai nušok, sakykime, tie virviai, kai mes norim kažko tvirtėti. Tai čia reikėtų irgi kabliukus įdėti, tai, smulkmenos, bet tokios gamintojui reikėtų susižiūrėti šito vieto. Dabar eisim, bičiuliai, visko nuimsim, sakykime, vis tuos aksesorikos elementus ir truputėlį parodės, paaiškės apie balansą, sakykime, kajakėlę, pasiėmimą, rankenos, nes tikrai labai neblogai padarytos pačios rankenos, paėjimą, labai teisingai balans suderiots yra, kas tikrai nėra dažant reikals. Ir aplamai, apie rankent kalbant, labai patinka priekinė ranken, jinai iš kokios pusės be pasijomtom, ar tu su kairiem, ar su dešin, jinai yra pačiam prieky, jinai nėra, sakykime, truputėlį kaip būn per vidurį kajaką kažkur, kur daiktadėžė dabar yra. Ir tada, nes tokiu atveju, ypač jeigu žmogus yra stambesnis, kai mes pasimam
to rankeno toliau esančių nuo mūsų, kajaks labai remės mum į šono kažkur, yra nepatogu traukti, nepatogu nešti, jei keliese nešam. Čiagi prieky yra totaliai, pasiimėm iš bet kurios pusės bet kaip ir labai lengvas nunešims yra. Šoninė rankena irgi vien iš geriausiai subalansuotoj vietoj pastatytų rankenų kajakuose, ko yra tekę čiupėti. Labai teisingai pasiim, priekščiu yra aukščiau, sakykime, negu gals ir mes galim taip nusinešti šonų, tai irgi didelis plius. Gali yra per vidurį ranken, va būtent kas man galbūt nelabai patenk, mielų norų aš labiau būčiau lenkęs, jei būtų padarytos galbūt dvi šonos rankenos. Bet aišku, per vidurį reikia daryti rankeno dėl to, kad nešam, kad mums būtų balans, jeigu dviese nešamės. Tai žodžiu, dėl rankenų, sakau, tikrai irgi labai gerai padarytos, labai patenk, tvirtos, geros, priekaištų nulis šitoj vietoj. Tai dabar sako, eisim, nusijimsim visko, nes čia daugiau mažiau viskas yra aišku, sako, bigiukai be galo geri. Šičia dar galbūt nepaminėjo, yra varžtai specialūs ryšimos šitoj vietoj, kai mes norim pasidaryti, sakykime, ant vamžę, šonos plūdurus, sakykime, stabilumui, jeigu kažkam reikia. Bet jie iš principo trukda irkluotis, trukda geresniam plaukimui, bet žmogus, kuris jau tikrai alergiškas kritimui į vandenį, galbūt jam tai padėtų. Nežinau. Visa kita, sako, nuo daiktadėžių, nuo tokių visokių aksesorikų tikrai viskas labai gerai, gražiai subalansuot. Apie kėdę kažką galbūt galėjau daugiau papasakot, bet nieko čia stebukla nėra. Asmeniškai galbūt persidarysiu šito vieto elemento užsidėsiu pastorinimo, sakykime, kad truputėlį kėdė būtų aukščiau. O dabar jinai yra, va taip atlenkiam, įkritims yra tas toksai po kampo, viskas čia tvarkoj, bet jeigu čia pastorinimo pasidarysiu, bus man maždaug apie 2 cm pakėlus, truputėlį kitoks kams būtų į pat irklavimo, įminimo ir man tai pasirodė, kad man tai labiau priimtin yra. Čia labai skirtingi poreikiai yra, žmonės labai skirtingi yra, tiek dydžių, tiek apimtim, kaip sakyti, tai čia reikia susivokti dėl to. Visa kita, sako, šičia galim nusisukt, mes mūsų kėdė, galėsiu dabar ir pademonstruoti, galim pasistumdyti, kada mums reikia, sako, dėl balansą visokią sureguliavimą. Bet šį kartą mane velnį nusisukam ir prie tą pačią bus jau kaip ir išrinkimą toks moments, kada mes galėsim visą tai pasitvarkyti, to gražinam, čia tiesiog įsistatai ir viskas, priveršiu, kad nenubėgtų mums kažkada kažkur vežant su mašin. Nepamačiau, kur tas kits mums čia nušoka. Ir suprantat, bičiulė, eisim parodyti, sako, truputėlį to balanso, truputėlį ko gali, ko negali. Kaip matyt, tikrai po kėdį prisikavoti galim tikrai labai skirtingų elementų. Nuo skirtingų voblerių gumų prisikišti. Žodžiu, tikrai tokia vieta patogi yra. Taip, kas čia dar gali būti. Ir šiaip, sakau, yra tokių specialiai paruoštukų vietų, skilutės pažymėtos, sakykime, kur jūs galite tinkliukus prisitaisyti kajakę, šoną, sakykime, kažkokiem daiktam susidėti, dar kažkokiem elementam. Bet aš kaip sakau, kuo daugiau mes pridedam, tai reiškia, kajaką išlaikymą galimybės labai stipriai mažėja. Ir tai galbūt nėra pats geriausias dalykas. Vienintelė dalyka, ko noriu, kad jie perdarytų būtent šito elemento ir šičia padarytų normalio gero daiktadėžį, nes čia yra labai neišnaudot, ten po apačiu yra apie 15 cm dar kajaka korpuso, tai šito, sakykime, tokį dangtį pagilinus, įstačius čia kažkokį, sakykime, hermetiško patį dangtį, mes galėtumėm telefonus laikyti ir viskas būtų po rank mum. Tai čia didžiulis būtų plius gamintojui ir tikrai didžiulis rekomendacijos jam, kad šitoj vietoj pasitemptų, sakykime. Opa!
Taip, visa kita ok. Va, čia irgi visi tie nuimimai, kaip sako, inkaravimas sistemų, tai užiam sekundės ir labai visko lengviau padaryti yra, viskas nujomt, šičia vėl atsikabinam, nusimam, žodžiu, meškerioks išsitraukiam, pasidedam. Opa, to išimam visi tie liekčianai, o mūsų tie keliauja į bagažinę. Tai va dabar nukeliausim, dar kelis elementus parodysiu, kas įdomus yra ir kas va, iš tokių blogesnių dalykų, kas man asmeniškai nelabai patinka. Tai va jum ir bus galbūt tokia galimybė pamatyti ir įsivertyti savo. Tokių minusų tikrai didesnių nėra, bet, kaip sakyti, reikia ir apie juos pakalbėti. Tai dabar va, būtent ir pakalbėsim apie patį balanso, pasiėmus už šito šoninės rankenos, ant kiek kokybės yra. Pakeliam ir jūs matot, kokią palinkimą yra, sakau, čiut, prieks yra prikylęs ir ką tai leidžia. Reiškia, mes pasimam patį kajako šitaip, mes jį galim pasitvarkyti, galim šitaip pasinešti, paskui yra, aišku, sveikat tvarkiong, bet žodžiu, tikrai labai ger rankenos padėtis yra ir neturiu tikrai priekaištų. Pas Galaxy kajako yra kitų modelių, kurie tikrai taip nėra gerai subalansuoti, o šitam variantui tai va, vienareikšmiškai ant kiek patenka ir ant kiek gerai. Ir jau kaip minėjo, jeigu mes, sako, pasimam šičia, būtent mūsų to rankeno, jo kaip tu nori gali pasiimti. Ir pavyzdžiui, jeigu šičia būtų, jau matot, mum remtus šičia labai šono. Šičia aš praktiškai va šitaip stoviu, galiu iš tos pusės, kaip man tik tai širdis geidž, nėra nei mažiausios problemos. Taigi, pakalbėsim dabar apie kajaką apačio. Va šitaip jisai atrodo pas mum. Kaip sakyt, nėra jokių stebuklų. Ir pradėsim nuo, sakykime, tų pirminių tokių vietų. Taigi, pasistengsiu fokusuoti, sekundėlę. Taigi, šičia va būtent ta ang yra sonarui. Čia dedas tokios grotelės plastikinės, aš esu jas truputėlį persidaręs, nes kitu atveju ant šitų grotelių reikėtų dėti sonaro ir sonaras gaunas išlindęs labai aukštai. Tai čia gamintojui būtų tikrai didžiulė rekomendacija padaryti kažkokį, kaip pas hobį, įtraukimą sistemo, nes jau ang yra padaryti, jau nieks nebetrūkda kažko tai sukurti ant spiruoklės, tiesiog, kad iš viršaus patempė ir sonar susileida, sakykime, į vidų, tai būtų fantastinis reikals ir tai didžiulis plius dasidėtų, bet kokiu atveju aš pasidariau, argi, sakykime, kad biškel viduj labiau stovi tų grotų visų, tai nėra didelis minus, bet, sakykime, norėtus geriau, nes vis tiek į kranto plaukiam, vat visi matom, yra vis tiek ir paraižymai tokie truputėlį, nu tai čia aukščiau aišku, bet šitą vietą irgi tikrai kliūtų ir jau labai visada reikia atsiminti, ką daryti. Beje, šitoj vietoj dabar nesu užklijavęs, bet tuoj pabandysiu pritraukti, kad matytus geriau. Va, matot, yra paraižymai. Tai šitoj vietoje yra visiems rekomendacija užsiklijuoti specialio juosto, jo dedam ir ant katerių plastikinių, nes visiems čia šitą vietą yra labai jautri. Ir kad mums, sakykime, resurs nemažėtų, taip staigiai, mes jį taip pasaugotumėm. Taigi, po šitos skylės, einant būtent tą mano paminėti, sekundę sufokusuojam geriau. Ta paminėti, kur aš sakiau, kad būtų gerai daiktadėžę turėti. Va, kaip matot, kiek aukščiai yra, čia gal daugiau negu 15 cm, tebūnė, sakykime, iki tos vietos, čia maždaug 15 cm ir būtų.
Tai žodžiu, šitoj vietoj tai labai reikėtų, sakykime, aukštesnis, gilesnis tos daiktadėžės. Čia mes susidėtumėm telefonus, kaip jau minėjau, tai čia būtų didžiulis plius. Viso šitos angos, ką jūs matot, yra išleidimo angos, tai čia jokia stebukla nėra. Ir kas mūsų atveju tikrai yra pakankamai nemažas plius ir man labai patinka, tai yra va šita dalis, galinė dalis. Čia yra, sakykime taip, toks plastikinis prisuktas elementas. Klausiu, čia ateity turėtų atsirasti rateliam. Ir matot, išimas yra šitose vietose, tai va šitų ratelių aš ir pats laukiu. Jie nereikalingi didelį, bet kad tiesiog būtų užmauti, labai lengvai nuimam, ištraukė, sakykime, įsileidęs į vandenį greitai, kada grįžti į krantą užsidėjai, nes tie visi prirašym rateliai, kur nusitempimui, man asmeniškai nepatinka. Man norės tokia tvirtesnė, aiškesnė, kad galėtum ten pasiduoti, o ten reikia užsidėjai, diržioks kažkoks susitempti, gimarojus. Tai va šitas elementas yra labai geras, kai mes nusitempinėjam laivo. Kaip matot, jisai irgi yra paraižiots, bet jisai yra plastikinis, galim pakeisti, jisai veik kaip pas kitus gamintojus, sakykime, tas pats Hobis, Old Towns, jie specialiai dėl čia toks plokštels, kurios tempiant, sakykime, dėl, bet ne dėl mūsų patsai korpos kajaką. Tai čia yra didžiulis irgi plius. Tai šitas elementas lygiai taip pat, sakykime, atliek tokio pat funkcijo. Plius, laukiu ratelių. Jeigu tie dar rateliai atsiras, tai čia bus labai dieva dovan ir labai didelis plius. Visa kita, sakykime, tikrai super, pakankamai plokščias, pakankamai geros formos, pakankamai prieks toks poašteris, tai žodžiu, plaukiojimui viskas gerai, stabilumui viskas gerai, sako, kaip pagal tokį dydį, tai kajakėlis yra labai super. Na ir vieni iš paskutinių elementų, tai galia stovint išleidimą, sakykime, vandeniui. Negalvokit, bičiuliai, kad čia kažkoks kiauri kajak, čia visur tas egzistuoja. Mums dėl kondensatą labai dažnu atveju prisikaupi ir nemažai vandens, tai jį tenka išleisti karts su kartą. Čia visur, tiek kateriuos, tiek kitos plaukimuose priemonėse, dėl skirtingų, sakykime, medžiagų elementų mes gaunam, sakykime, kondensato pačiam laive. Ir tą niekur nesidės, jį reikia išleisti. Bet yra ir minus visam šitam reikalui. Tai va čia turbūt vieni pagrindinių minusų, sakykime, šitam kajakui yra šitas elementas, sakykime, vadinam speleks, kuris įsileidžia vandenį, kai mes žvejojam, ir tą išleidimą angą. Kas gaunas? Kai mūsų kajaks yra paversts, pabandysiu tuoj pat paversti, galbūt netgi iki mašinos nunešti. Taigi, kai mes pasistatom patį kajako, sakykime, užsidėti ant mašinos, mums labai reikia saugoti šito vieto. Todėl, kad jeigu mes jį stačiau pastatom ar kažkokia kitokia situacija yra, jisai yra labai stipriai liečias, žodžiu, prie žemės. Tai šitoj vietoj būtinai pasaugot reikia tai atkreipti dėmesį, kad nesulaužėt, sakykime. Nes sako, labai priklausomai, kaip mes pasidėsim visko, mums gali kliūti jisai ir trukdyti. Kits momentas yra, va šitas, tuoj vėlgi kondensatą išleidimą viet. Kad mes galėtumėm kondensato išleisti, mes atsisukam, paliekam ir mes jį turim paversti. Kai mes verčiam kajako, vis šits elements, mes turim argi va taip stačiai, dabar įsivaizduokit, ir mes jį bandom paversti šonu.
Viskas, vis apkrov gaunas mum iš šito vieto. Dar nėra nulaužti jisai, vis tiek matomai medžiagos yra stiprios, geros panaudotos, bet čia tik skaudi vieta yra pastoviai taip skaud širdį, nes vis svors kajaką užsikraun būtent ant šitos vietos, o jisai įstatyts yra tik ant vienos tos špilkos. Tai jeigu yra šalčia turi, sakykime, tokie jau nesaugus temperatūriniai šuoliai, tai tokie daiktai dažnu atveju tikrai lūžt ir nu tą niekur nesidės. Tai va, targi pasaugokit, bičiuliai, kurie įsigysit, ir jau išleidinėti jau taip atsargiai reikia viso šito kondensato iš kajaką. Na ką, bičiuliai, kajaks ant stogo mašinos ir važiuosim namo. Jeigu taip apibendrinant būtent tai, ką šiandien nupasakoju, ir jam ant konkrečiai būtent Galaxy Kayak Supernova GR, mano turimo varianto, tai tikrai galiu pasakyti, kad tai yra vienas iš geresnių, sakykime, tokių kajakėlių, nes su juo tikrai buvo atplaukiot labai skirtingom sąlygom, buvo ir upiai labai daug gaudėt su šapalus, būtent leidžiantis upę žemyn, buvo žvejot net ir žiemo tikrai sudėtingom oro sąlygom ir per štormus, ne žiemos, sakykime, pavasarį labiau. Buvo ir lydekos gaudomos, ir tvičingų, žodžių, tikrai labai skirtingom oro sąlygom prabandyts kajaks. Tiek suminimą sistem, tiek prikrauts visokių velnyšių, sakykime, perkrauts, taip lengvai tariant. Ir jisai man tikrai labai pasirodė tionkoms ir aš prieš tai turėjau Wildcato, būtent Galaxy Kayak, tai šitas variantas man asmeniškai yra labiau priimtins, todėl kad jisai yra mažesnis, stabilumą vis tiek daug labai turi, lengviau ant stogo uždėti, trumpesnis garaže kažkur pasidėti, manevringas yra labai, tikrai manevringums labai geras, tiek irklas, tiek ir su, sakykime, valdymo sistem, su tuo, sakykime, peleku. Labai daug aksesorikos turi, bėgelė, visur pridėt skirtingi tvirtinimo taškai, tai yra didžiulis plius visam šitam reikal. Tai tikrai kažkokių priekaištų didelių neturiu, vienintelis tas išleidimo taškas yra toks didesnis minus, būtent pavertus, kad laužimai gaunas būtent valdymo sistemai kajaką, bet visur kitur tikrai be galo kokybiškai padaryti ir labai ne labai, o protingai padaryti. Čia yra labai svarbus momentas argi, kad jūs kažko susidėti galėtumėt ir tai būtų tikrai neapkrautas kajaks, būtų patogu naudotis visais tais aksesuarais. Tai, žodžiu, man akim tikrai verts dėmesio pasidėję, jeigu kažko galvojat pirkti, aš kaip visada sako, taip gal kategoriškai truputėlį, bet visi iš principo brangesni daiktai, jie yra geresni. Kaip mes norim, mes taip galim išvartyti, jūs už tos 500, ten 700 jūs ale nusipirkti pradžiai kažkokį kajakėlį, pasibandyti ir jei nepateks, tada galbūt nebenaudoti arba paskui pereiti prie aukštesnės kategorijos. Esu šičia gana kategoriškas šituos klausimuos, todėl kad jeigu jūs nusipirksit kokybiško, sąlyginai netokį gerai rengto, paruošto kajako, jūs greičiausiai ir numesit jį, jums jisai ir nepatoks, tai, ko jūs tikėjotės iš ją, jisai neįgyvendins jūsų svajonių. Ir tą paseko, jūs juos numesit ir jums bus nebeįdomu būtent su jais naudotis. Tai kad tą nenutiktų, aš vis dėlto visiems siūlo truputėlį aukštesnį kategorijoje jiems, kad jūs jau galėtumėt pajusti būtent tų geresnių kajakų tam tikros specifiks, tas užmanioms, nes dažniausiai ten konstrukciškai jie yra geriau padaryti ir, sakau, visokie bėgelį, kur mes galime aksesuarus papildomus dasidėti, tai yra didžiuliai pliusai ir kai mes galim pasiruošti kajako pagal savį, tai didelis plius, kad kai mums nereikia ten prigręžiuoti kažkur neaiškios vietos skylių, tai žinot, labai aišku, viliuosi, kad
apie specifikacijas jums argi įnešiu aiškumą, būtent kurie galvojat pirktis, būtent apie tuos svorius, išlaikymus. Ir būtent šitą vietą tikrai nėra dažnai miniam skirtinguose, sakykime, šaltiniuose, socialiniuose tinkluose. Kažkaip nutyliam, gal kažkokios mažos uždaros grupės yra apie tai daugiau kalbam, bet iš principo aš pats senas laikas, kai visko žiūrinėdavo, tą niekur nesumatęs. Tai va čia reiktų argi labai stipriai atkreipdėmės, nes čia bus jūsų pats svarbiausias momentas besirenk kajako ir suvokti, ko tikėtis iš ją. Čia yra labai svarbus dalykas. Daugelis žmonių, netgi tokius laivus perkant, jie visi tikės, kad kažkaip čia dabar kaip ant betoninės žemės vaikščios ir jie, kai įlepi mažesnį, lengvesnį laivelį, sakykime, kuris nėra toks jau luxury ir ten viskas vašyti, sviruoja ir jie visi tada šokę būn, kas čia nutiko, ašgi čia toks pinigus sumokėjau. Ne, laivas jisai nekalts yra, jisai toks yra, koksai jisai yra. Jūs tiesiog neįvertinot ją galimybių teisingai ir protingai. Galbūt neprasikonsultavot su žmonėm, galbūt nenorėjot klausytis, kurie jums sakė, kad tokio efektą nebus, bus taip ir taip ir taip, o jūs vis tiek lipdam per to savo vilties slenkst, tikėjotės, kad vis dėlto gal man sueis. Tai su kajakas yra identiškai taip pat, jūs nestovėsit kaip ant žemės, jisai tikrai turi tą balansą, sakykime, bet žmonėm, kuriem nėra problemų, tai jisai dovanoja be galo geras emocijas, jūs esat žemai vandens, visi jūsų pojūčiai yra aplink jum, net tas pats bangavimas, kur jūs laivę stovėt, jūs nejaučiate, o čia jums bang tiesiog šalimas eina jūsų per kelius centimetrus, tai yra visiškai kitokie įspūdžiai. Ir galimybės bet kur, bet kaip žvejoti yra argi didelis plius tokių plaukimo priemonių. Tai va, bičiulė, jeigu kažkokių klausimų iškels, būtinai rašykit Facebooką paskiro, rašykit YouTube, po YouTube filmų. Tikrai ten aš labai stengiuosi visiems atsakyti, aš esu ten susikoncentravęs ir skiriu savo laiko nuo nemegojimą, sakykime, išmiegatimų, dar kažkar gerdams kavų degaliniai, visur stengiuosi atrašyti ir pats paaiškėti, jeigu kažkokie klausimai iškyla. Nerašykit, bičiuliai, asmeniškai. Aš suprantu, kad jūs galbūt norite tokią asmeniškumą, kad tos diskusijos, bet jūs turite suprasti, dieną rašo, nesumeluos 10-20 žmonių. Ir visiems jiem reikia kažkokių tokių paprastų dalykų, kokį valo geriau pasirinkti ar panašiai. Tai jūs įsivaizduokite, aš turiu užmėgsti 10-20 pokalbių vienu metu ir visiems jam ten rašinėtis, jisai vėl kažką klaus, vėl jam atrašyti. Aš tiesiog fiziškai tą negaliu padaryti. Aš būnu ant vandens, aš dirbu savo darbo, iš ką turiu užgyventi. Juk, kaip suprantat, uždyko, nieks pinigų nemok, turi dirbti kažkur. Išlaikyti šeimo dar netgi turi, nustepsit. Tai žodžiu, asmeniškai nerašykit, aš jau geras laiks esu priėmęs tokį sprendimo, kad asmeniškai tik draugam atsako, pažįstamiem, kuriam, bendraujam sen, rašykit Facebook, YouTube, jei matysiu, kad tikrai jums reikalinga yra pagalba, aš jums atrašysiu ir mes galbūt asmeniškai pabendrausim ar susiskambėsim, bet šiaip tam 95% tikrai nebus atsakyti. Ir dažnu atveju, kolegos, jūs net nebūnat mano puslapės, sakykime, stebėtoje, tai jums Facebookas automatiškai jau nusiunčia iš šiukšliadėžę, kai jūs man parašot, nes jisai priim taip kaip kenkėjiškojo programo ir iš karto siunčia spamo ir kai spamo atsidaro, ten tiesiog, kaip aš juokai sakau, suves pornografijai ir visi tų žmonių kažkokie įrašai yra palikę. Tai bičiulė, jūs turite duoklį man atiduoti, aš turiu duoklį jums atiduoti. Rašot po Facebooką paskir, YouTube paskir, ten dažnu atveju daug mano draugų taip pat pasižiūri, jie daug viską išmano. Jeigu kažkur aš kažką neatsakiau, gerai, kažkas pagelbės iš kitų mano kolegų. Tai jūs tikrai viso puokštė kokybiškų gerų žvejų turit, kurie jums tikrai pagelbės skirtingais momentais apie
norint kažko pasiaiškinti dėl skirtingų dalykų. Tai yra daug didesnis plius. Ir sakau, asmeniškai tada niekaip negalėsiu pagelbėti. O šiaip tikrai visiems, kurie žiūrit, kurie klausėt, kurie domitės, tikrai didelis ačiū jum. Kaip jau sako, stengiuosi visada kažką įdomos parodyti, papasakoti, kas būtų pas mum yra mažiau rodom, tiek apie įrankius skirtingus, tiek apie plaukiojimo priemones, nes tai mano suteikia bendroji masiai didesnį žmonių, kaip sakyti, neišsilavinimo, apsišvietimo tam tikrose srityse ir nelieka tokia buka kvaila užsidarima kažkokioj srity, vienoj mažoj kamputį stovinčioj ir klikimą tą, kad visa kita yra šūds ir niekam neįdomus dalykas. Čiagi, kuo plačiau pasakoja apie skirtingus dalykus, žmonių išprusims tikrai didėja ir aš tai labai gerai pastebiu per paskutinius 2-3 metus, jisai tikrai labai stipriai pakyla ir tai labai džiugina ir aš žinau, kad tikrai prie tą esu prisidėjęs nemažai ir aš pats. Tai va, bičiulė, ačiū tikrai jum, visiems, kurie žiūrėt, kurie domis, kurie komentuojat, tikrai didelis va jum. Ir jeigu, kaip sakyt, nepatrūks, pasistengs truputėlį prie YouTube daugiau grįžti, šiam momentui tikrai labai stipriai darbais apsikrovęs, fiziškai nebegaliu patempti viską, tai tikiuosi, kad grįšim ir prie YouTube rimčiau geriau ir vėl sulauksit jūs iš manęs įdomesnių pasakojimų apie visoks skirtingus dalykus ir niuansų žvejybai. Tai va, bičiulė, šiam kartui tiek, atsisveikin, iki sekančių kartų.